ką Jėzus nuveikė mano gyvenime, kaip aš atsakau į jo meilę. Kodėl aš juo seku, dėl tikėjimo ar dėl to, kad man tai naudinga? Kiekvienas savo širdį atsakykime į šiuos klausimus ir suprasime, koks iš tiesų yra mūsų tikėjimas. Kalbėjo popiežius Pranciškus pirmadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Šios dienos skaitiniai ir mus ragina pasižiūrėti į save, į savo gyvenimą. Rasime daug didžių dalykų, kuriuos kiekvienam iš mūsų Jėzus iš meilės padovanojo. Matydamas visą tai, ką Jėzus man davė, užduodu savo antrą klausimą. Ką aš turiu daryti? Kaip atsilyginti? Šie klausimai galbūt mums padės apsivalyti nuo tikėjimo, supinimo su naudos siekimu. Mano širdis, matydama visas viešpaties dovanas, turi sušukti. Taip, viešpatie, aš viską tau atiduodu. Aš daugiau nebenusidėsiu, nebedarysiu klaidų. Mano gyvenimas pasikeis. Meilė įkvepia atsivertimą. Tu mane apdovanojai savo begalinę meilę, aš atsidėkoju meilę tau. La strada della conversione per amore. Tu mi hai dato tanto amore, anche io ti do questo amore.